BNTV naujienose netrukus. Įteikti Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliai. Tarnaukite Lietuvai. Panevėžio mokyklos pildosi mokiniais iš Ukrainos. Velžio bibliotekoje seniorai vaidino lėlių spektaklį vaikams Don Kichotas. Juozo Miltinio dramos teatre įteikti Seimo įsteigti Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliai Tarnaukite Lietuvai. Prasminga žinoti, kad jūs šiom sušaukė garbingos mūsų kraštietės bitės Gabrielės Petkevičaitės vardas. Apdovanojimas įteiktas ir panevėžėti vaikų ir jaunimo liaudiškų šokio ansamblio grandinėlė vadovys Zitai Rimkuvieniai už filantropinę veiklą jaunų žmonių saviraiškos skatinimą ir rėmimą. Jausmas toks kaip prieš 50 metų, kad aš būdavo moksleivė, sporto mokyklos internato auklėtinė, lankiau Miltinio studiją ir atėjau į pirmąjį prievalandos spektaklį, kaip studijuokė pasirodyt. Drebėjau rankos ir kojos ir nežinojau, kaip tai va po 50 metų. Iš tiesų labai vertingas apdovanojimas, neįkainojimas. Taip pat jaudinosi ir taip pat galvoju, ar aš to verta. Juk visi dirbam daug. Gal aš dirbau daugiau nei kiti, gal kažkaip. Bet tiesiog laimingiausia mūsų mano viena iš gyvenimo dienų, kur dabar vat, šiuo metu aš esu Panevėžyje, kur mano žmonės, kurie rinko, kuriuos aš augdžiau, kur mokiau, išmokiau, kuriais keliavau ir tą dariau visą tautinio paveldo sklaidą Europoje. Atidarydamas ceremoniją Seimo pirmininkės pavaduotojas pagerbė ir Ukrainos žmonių kovą bei pabrėžė jų tarnystę savo tautai. Prie tos kruvinos žemės prisilieti, galvoju, o ką jie taip gina, kas taip svarbu ir mums. Savo žemę, taip. Savo namus, taip. Savo žmonės, žinom. Bet pastatai yra laikini. Net ir žmonės yra laikini. Mes tą kiekvieną žinome. Bet žmoniško pasaulio, žmoniškos žmonijos idėja, jie privalo būti amžina. Ir už tai reikia kovoti. Jie gina mūsų civilizaciją, žmonišką žmoniją, kurią reikia ne tik ginti, kai ateina laikas, bet ir kasdieną kurti. Todėl man bus didelė garbė ir džiaugsmas įteikti šios medalius kūrėjams, kurie kasdieną kūrė kitokį pasaulį. Jie galvoja apie tai, o ką mes paliksime savo vaikams. Panevėžio miesto meras dėkojo laureatams už darbą tėvynį bei puoselėjimas Petkevičaitės bitės vertybės. Šiandien susirinkome, kad pagerbtume tuos, kurie savo darbais liudėja Gabrielės Petkevičaitės bitės puoselėtas vertybės ir idealus. Tad, mylėjai, dėkoju, kad siekdami tais idealais jūs įprasminate ir bitės atminimą, bitės darbus. Lūpų geresnį kasnį, su džiaugsmu atiduoda į savo mažiukams. Jį verčia tai daryti ne vieną klameilę savo vaikų. Renginyje įteikta 16 medalių. Apdovanojimai skiriami siekiant skatinti Lietuvos visuomenę ir užsienio lietuvių bendruomenę neatlygintinai dirbti valstybės labui ir jos gerovai. Panevėžio mokyklos pildosi mokiniais iš Ukrainos. Mes priemame visus vaikus iš Ukrainos, kurie kreipiasi. Šiuo metu į pirmų aštuntų klasių vaikus priemame į Alfonso Lipniūno progimnaziją, o nuo devintos klasės į Minties gimnaziją. Vytauto Žemkalnio gimnazija, kuri priminėjo vaikus pačioje pradžioje, jau yra užpildyta ir ją nebetelpa vaikai. Taip pat yra vaikų, kurie yra kitose progimnazijose, tai dažniausiai būna, kai atvažiuoja pas artimuosius, pas labai gerus pažįstamus ir turi tokio pat amžiaus vaikus, tai jie kreipiasi taip pat į tas mokyklas.
vaikų yra atvykusių ir vyresniųjų, tai nuo 9 iki 12, iki 11 pas juos yra klasėje, tai visi vaikai šiuo metu mokosi Minties gimnazijoje. Ir na, daugelis mokinių mokosi nuotoliniu būdu, tačiau mokykla jiems suteikia kompiuterius, suteikia patalpas, kur jie ramiai gali mokytis, susijungti į Zoom'us savo, su savo mokykla ir taip padedam jiems. Minties gimnazijos direktorė Ramutė Stasevičienė teigia, jog ukrainiečiams mokiniams adaptuoti sekasi puikiai, o dėmesys skiriamas kiekvienam individualiai. Mokiniai džiaugiasi mūsų mokykla. Džiaugiasi mūsų rūpesčių jais, mūsų gimnazistai taip pat džiaugiasi, kad gali pažinti kitokią kultūrą, pabendrauti rusų arba anglų kalbą, tai tiesiog šiai dienai sekasi puikiai. Šiuo metu mokiniai yra priimti į tas klases, į kurias norėjo tėvai, kad būtų priimti ir kaip minėjau, jie turi pagal mūsų tvarkaraštį, eina su klase, susipažįsta su mokytojais, susipažįsta su dėstoma programa, po pamokos su dalyko mokytojai aptaria, kągi pavyzdžiui fizikos mokėsi jie, ko mokosi pas mus ir taip po truputį yra derinama, kaipgi kitą galbūt savaitę arba dar kitą savaitę rinksime su mokiniais ir tėvais ir aptarsime, kokį individualų planą sudarysime jiems mokytis mūsų gimnazijoje. Visgi, pasak švietimo skyrių specialistės, rusakalbių klasių Panevėžyje nėra, tačiau dėl to problemų nekyla. Panevėžyje nėra tokių rusakalbių klasių. Mokytojai pas mus labai yra poliglotai, moko įvairias kalbas, juokauju. Bet iš tikrųjų tai kalba rusiškai, angliškai, stengiamės vaikams kuo mažiau įtampo streso, kad būtų įvairiai kalbama. Jau nuo pirmadienio pradėjome lietuvių kalbos pamokėlės, tai pirmadieniais ir trečiadieniais mūsų ukrainiečiai, nors jie mokosi skirtingose klasėse, bet jie turi savo bendrą kabinetą, jie ten per pertrauką susirenka ir ten jie mokosi lietuvių kalbos. Tai jie labai sparčiai mokosi lietuvių kalbą ir lietuvių kalbos mokytoja, kuri moko juos lietuvių kalbos, sako, aš buvau pasiruošusi, nu čia kursą 3 savaitėm, žiūriu, kad per 3 pamokas visą kursą išdėščiau ir jie puikiai įsisamina ir stengiasi per kitas pamokas kalbėti lietuviškai, atskirų žodžius įsiminti ir kartoti, juos užrašyti. Tai mokymas lietuvių kalbos tikrai vyksta intensyviai, nes jie to nori. Taip pat ukrainiečių vaikais pildosi ir Panevėžio darželiai, kurie parengami pagal gyvenamąją vietą. Atvyksta ne tik mokyklinio amžiaus vaikai, atvyksta taip pat ir darželinio amžiaus vaikai. Visi vaikai, kurie nori ir pageidauja tėveliai, kad vaikai lankytų iki mokyklinio ugdymo įstaigas, tai parenkame darželį pagal tai, kur jie apsigyveno pagal amžių ir pagal aišku turimas mūsų darželiuose laisvas vietas. Šiuo metu turime prisiregistravusių 16 iki mokyklinio amžiaus vaikų, kurie jau lanko. Audronė Bagdanskienė teigia, jog svarbiausia užtikrinti tiek ukrainiečių tėvų, tiek vaikų emocinį bei fizinį saugumą. Pirmiausiai tai yra visiems, kaip ir sakome, yra saugumas, tiek fiziškas, tiek emocinis saugumas turi būti. Tai tiems vaikams, kuriems reikalinga psichologinė pagalba, ji suteikiama mokykloje. Jeigu mokykloje nėra psichologo, tai yra mūsų Panevėžio pedagoginė psichologinė tarnyba, kuri visada pasiruošusi pagelbėti mokykloms ir šitiems vaikams, ne tik vaikams, bet ir jų tėveliams. Šiuo metu į Panevėžio mokyklas priimti 167, o į darželius 25 vaikai iš Ukrainos. Net 5 dienas ir naktis galvojau, kol sugalvojau. Dulcinėja, topos jie. Velžio bibliotekoje senjorai vaidino pačių pastatytą lėlių spektaklį vaikams Don Kichotas. Don Kichotas kūrinys mes vis stebėmės ir vat, repetuodami ir kurdami tas scenas. Kaip jis šiuolaikiškai ir šiandien mums tinka, kaip ir visi klasikos kūriniai tikriausiai. Citatas gali pritaikyti bet kurioj situacijoje gyvenimo, tikriausiai jį reikia mokėti išgirsti.
O vaikam įdomu, aš manau, tom, kad tai yra nuostabus klajojantis personažas, nuotykių ieškantis riteris, kuris tikriausiai mes kiekvienas dar nuo vaikystės turime kažkurį giliai širdį ir suaugę, o to labiau vaikai. Labai yra smagu, kad Panevėžio rajone yra trečio amžiaus universitetas, kurį kuruoja švietimo centras, ir mes pakvietėme senjorus dalyvauti šiame projekte. Tai šį projektą įsitraukė Raguvos trečio amžiaus universiteto senjorai ir kultūros centras bei gimnazija, Velžio ir kiti senjorai, ir jiems vyko mokymai Veronoje, kaip padaryti tą teatrą lėlių. Tai tarptautinis Erasmus Plus projektas Teisės, aktyvus pilietiškumas ir pagyvenusių žmonių vaidmuo visuomenėje, kurio tikslas – sukurti tiltą tarp kartų. Projektas yra parašytas 5 šalių – Portugalijos, Ispanijos, Italijos, lietuvių ir lenkų partnerių dėka. Ir idėja yra tokia, kad kuo daugiau mūsų senjorų bendrautų su vaikais ir tas vertybės perduotų iš kartos į kartą. Ir šiandieną yra spektaklis Don Kichotas, nes projekto metu buvo pasirinktos 3 pasakos. 2 tarptautinės Don Kichotas ir Pinokis ir viena lietuviška pasaka Kuršiukas, kurių lėlių pagalba senjorai perteiks tas fundamentales teisės vaikams, kaip teisė į orumą, teisė į mokslą, teisė į gyvybę. Spektaklyje vaidino neprofesionalūs aktoriai senjorai, kurie teigia, kad perprasti vaidybos meną nebuvo lengva. Nelengvai mums sekėsi. Karts nuo karto aš pasakau savo tokią frazę ir kartais garsiai, kas mane nešė į tą galerą. Nes berods gal kokių 14 repeticijų reikėjo, kol mes čia įsivažiuotumėm. Spektaklio režisierė bibliotekininkė Lida Žukauskaitė idėjų su aktoriai sėmėsi stebėdami kitas Don Kichoto adaptacijas. Bibliotekoje mes nekartą Don Kichoto knygas ir vaikams skaitėm adaptuotas ir suaugusiem nagrinėję esam. Pasižiūrėjom prieš spektaklį, kadangi buvo būtent parinktas šitas kūrinys adaptuoti vaikam papasakot apie teisės, tai pasižiūrėjom dar ir filmų, ir spektaklius lankėm, ir tiesiog gilinomės ir iš tos bendro bandėme savo kažką sudėlioti, ką mes galėtume, sugebėtume padaryti, nebūdami aktoriais. Tai tada padėjo mums Raguvos gimnazijos mokytojai, ieškojom pagalbos, kas padėtų konstruoti kokias tai dėžes, priemonės patys darėme, priemonės iš papiemašė, kažką rinkome iš kolegų, kas ką turi namuose ir bendrom jėgom. Projekto vadovė teigia, jog itin svarbu kurti ryšį tarp kartų, kadangi taip senjorai gali pasidalinti sukauptą patirtimi, perduoti vertybės. Tai yra mūsų vertybiniai dalykai, tai yra vertybinis pamatas, bendravimas tarp kartų, nes tik senjorai gali perteikti tai, ką išgyvena, ką jie sukupia per visą savo gyvenimą, savo vaikams, anūkams. Tai yra labai svarbu ir tuo pačiu ta tema teisės ypatingai aktuali šių dienų kontekste, kai vyksta karas Ukrainoje. Tai tikrai vaikai susimasto apie tas teisės, kaip teisė į mokslą, kiek jinai yra svarbi, teisė į orumą, tai ir ugdo pilietiškumą. Projektas Teisės skatina žmogaus teisų supratimą, laikymą, įgynimą ir propagavimą švietimo kontekste, naudojant novatoriškus pedagoginius metodus.